Kovo 16 dieną Vilniaus rajone Gailiūnų kaime pareigūnai sulaikė du asmenis, disponavusiais cigaretėmis nepaženklintomis Lietuvos Respublikos banderolėmis. Kaip rašoma Vilniaus policijos pranešime, pasitelkus į pagalbą kriminalinės policijos pareigūnus ir atlikus kratas sulaikytųjų asmenų gyvenamosiuose vietose ir jų automobiliuose, rasta ir paimta daugiau nei 21 tūkstantis pakelių cigarečių. Bendra šių cigarečių muitinė vertė, skaitant privalomus sumokėti mokesčius, yra 60 tūkstančių eurų.